Sibet lašybos, lašimo automatai, ruletė. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Lietuvos miestai ir aš, jos vedėja, Eglė Kernagytė Dambrauskė. Šiandien kviečiu jūs pakeliauti po kraštą, kuriame pasijausite, tarsi būtumėte Versalyje. Čia buvo puoselėjama muzika ir kultūra, o po sodus vaikščiojo čia auginami fazanai. Čia gimė Žemaitė ir kūrė tokias legendinės asmenybės, kaip Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, Juozas Tumas Vaižgantas, Mačernis ir dar keletas kitų. Šiame krašte yra beprotiškai gražių gamtos kampelių, kurie yra apipinti legendomis ir padavimais. Taip, jūs esate teisūs, aš esu Žemaitijoje, Plungėje. Šiaurės vakarų Lietuvoje, Žemaitijoje, abipus Babrungės upės įsikūrusi Plungė yra vos 27 km nutolusi nuo Telšių. 19 amžiaus pradžioje Plungė priklausė Zubovams, o vėliau grafams Oginskiams, kurie 1879 metais čia pastatė rūmus. Mere, vos tik tai įvažiavus į Plungę, tikrai akis bėgioja, norisi ir vieną vietą aplankyti, ir kitą, viskas taip gražu, viskas taip tvarkingai. Visų pirma, kai atvažiavus į Plungę, ir jeigu jūs norit viską apveizėt, tai reikia nusiraminti. Okay. Ir nieko neskubėt. Dėl to, kad yra savaitgalis, yra graži diena, gražus oras. Ir tada neskubėdamas gali normaliai tvarkingai prasėjai pro parką, pro centrą, po to pat Laisvės alėja, kurioje dabar mes esam. Tai čia tas pats kaip valgant. Reikia mėgautis tuo, ką tu matai, mėgautis maistu ir galima po biškį viską apveizėti. O kuo ypatinga yra šita alėja, kurioje mes esame? Tai yra seniausia, turbūt tokia gatvė, prospektas, alėja, kuri suprojektuota dar kunigaikščio Mykolo Oginskio. Tai yra klasikinė alėja tų laikų tipo. Tai yra keturios liepų eilės, vienoje pusėje dvi ir kitoje pusėje dvi. Ir čia buvo, sakym, pati ta Plungės širdis. Alėja puošiantis Laisvės paminklas buvo pastatytas 1928 metais, švenčiant Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dešimtmetį. Priekinėje paminklo pusėje, aukštai iškilusi sparnuotos moters su kardu ir vainiku rankose skulptūra, daugeliui miestelėnų anuomet neįtiko dėl per daug apnuogintos krūtinės. Paminklas netiko ir valdžiai. Iškilmingo šventės Plungėje vykdavo ne prie Laisvės paminklo, bet kitame Laisvės alėjos gale, prie Šventojo Florijono skulptūros. Sovietmečių paminklas buvo visiškai nugriautas, o 1992 metais vėl atstatytas ir pašventintas. O dabar tikrai va šiais laikais ypač žmonės pradėjo daugiau keliauti po Lietuvą, daugiau pažinti Lietuvą, tai ką atvykę į Plungę žmonės gali rasti čia, kuo traukia Plungė turistus? Plungė iš tikrųjų yra unikali. Unikali tuo, kad mes esam iš vienos pusės turbūt pats stipriausias pramoninis miestas Žemaitijoje. Tai iš tikrųjų Plungė yra... Turi daug pramonės įmonių, mes esam daugiausiai žuvies perdirbantis miestas ne tik Lietuvoje, bet ir Latvijoje, Estijoje, Baltijos šalyse įmant. Tai iš tikrųjų tai vienas iš tų pramoninių pusių, tai ir ne tik tai žuvies pramonė, tai yra geležies apdirbimo pramonė, metalo apdirbimo pramonė, baldai ir kita. Taip pat Plungė absoliučiai unikali savo gamtą yra dėl to, kad Plungės savivaldybėje yra Žemaitijos nacionalinis parkas, kur iš tikrųjų yra vienas iš pačių gražiausių vietų. Ne tik Lietuvoje, aš jau nekalbu apie Žemaitiją, ir labai stiprios geros kultūrinės tradicijos yra Plungė. Mes čia esam toj teritorijoje, kuri, sakym, dar priklauso tam pačiam kunigaikščio Mykolo Oginskio rūmų parkui. Tai yra 56 hektarų parkas miesto vidury. Tai yra unikalus ir kaip tik tai baigti, va šiais metais baigti sutvarkyti kunigaikščio Mykolo Oginskio rūmai, kuriam yra ne tik tai fasadas, ne tik tai interjeras, bet kuriame yra taip pat grįžę dar 1921 metais po nacionalizacijos. Skulptūros išvežtos, paveikslai, knygos, baldai. Tai dabar ta ekspozicija kaip tik yra atidaryta ir tikrai labai malonu, labai smagu, kad mūsų ekscelencijos prezidento pagalbos dėka, taip pat Gitano Nausėdos, taip pat kultūros ministerijos dėka, dirbant su muziejais, būtent grįžo. Tai Plungė turi, sakykim, taip kaip piramidės tuo metu trijų kojų.
yra nepaprastai stipri kultūra, fantastinė gamta ir stipri pramonė. Todėl, kad čia iš tikrųjų yra labai gera vieta gyventi, labai rami, labai švari. Ir tikrai žmonės čia yra darbštus, puikus, žinoti savo vertę. Ir kai tikrai kiekvienas žemaitis pasakys, kad čia yra, turbūt mes nesiginčiam su Telšiais, kad jie yra Telšiai Žemaitijos sostinė, bet būtent kultūrinė sostinė, pramoninė sostinė yra būtent čia. Na ką, tai kviečiu kartu su manimi pakeliauti po Plungę ir savo akimis pamatyti viską, ką mums papasakoja meras. Šalia Laisvės alėjos žaliuoja vienas didžiausių Lietuvoje Mykolo Oginskio mišaus stiliaus beveik 60 hektarų parkas, kurį kunigaikštis įkūrė šalia savo rūmo. Žinau, kad tikrai daug visko yra išlikę, daug yra restauruota, tai plačiau papasakokit, kad uždegtumėm žmonės norėtų atvažiuoti čia ir pamatyti viską. Taip, mes esam kunigaikščio Mykolo Oginskio rūmų aplinkoje. Nuostabus dalykas, kad yra išlikę 10 pastatų. Kas retai pasitaiko dvaruose, jie buvo nuniokoti sovietiniais laikais, nepaslaptis išdraskyti, nugriauti ir panašiai. O Plungės dvarui pavyko didžiąją dalį pastatų išsaugoti. Prieš mūsų akis tai yra rūmai. Rūmus statė vokiečių architektas, projektavo Karlas Lorencas. Iš tiesų išskirtinumo šitų rūmų, neorenesansinio stiliaus rūmų, yra tai, kad stogą puošia antikinės skulptūros. Aš tai ir įsivaizduoju, kaip su suknelėm damos čia vaikščioja aplink tą fontaną ir ant soliuko atsisėdusias išnekučiavusi. Taip, yra tiesos, tačiau jeigu pradedant oficinomis, tai buvo du pagalbiniai pastatai rūmams. Rytinėje oficinoje buvo įsikūrus dvaro kontora ir virtuvė, o šitoje vakarinėje oficinoje buvo apgyvendinami svečiai, joje buvo atidaryta ir lietuviška mokykla. O žirgynas turbūt visi atvažiuojantis dažniausiai sumaišo, sako, gal čia rūmai. Aha, tai aš tą pat ir norėjau sakyti, kad tokio dydžio, kokio dydžio ten žirgai gyveno? Žirgai gyveno įprastų veislių, apart žemaitukų. Žemaitukai buvo ypatingai globojami, nes 19 amžiui jie buvo ant išnykimo ribos, o Mykolas Oginskis ir jo brolis Bogdanas ir tėvas Irenijus Oginskis padėjo išsaugot žemaitukus. Tai va, čia žemaitukų arkliukų buvo tikrai nemažai. Arkliai buvo prižiūrimi arklininko, jo pareigos buvo gana aukštos, jis kasdien vaikščiodavo baltais marškiniais, krakmolytą apykaklę ir prižiūrėjo tuos visus žirgelius. Iš tiesų dabar žirgų arkliukų mes ten neberastume, pastato paskirtis visai kita. Čia kasmet vyksta tarptautiniai Mykolo Oginskio festivaliai ir didžiulė sporto salė yra paverčiama koncertinė salė. Tarptautinis Mykolo Oginskio festivalis išgyvena pakilimą. Festivalis subūręs ir užauginęs didelį ištikimų klausytojų ratą. Šiais metais paskutinį rugpjūčio šeštadienį bus rengiamas jau 16 kartą. Nepraleidom ne vienų metų, nepraleidom ne vieno savaitgalio, išugdėm klausytoją, kai Nacionalinis filharmonijos orkestras groja su Kauno choru, kažkokį didingą kūrinį, kai atlieka. Jūs nepatikėsit, neskamba mobilus, neplojama tarp dalių, kas yra... Žmonės rodo pagarbą. Žmonės išmokė yra ir šito nori labai. Štroškė to. Festivalio klasikinės muzikos programą kasmet išryškina, sudėlioja ir įgyvendina festivalio sielą profesorius Juozas Domarkas, o festivalio sėkmės garantas – ilgametė kūrybinė partnerystė su ištikima komanda. Kaip šovė ta mintis būtent va, tokius festivalius čia rengti? Kilmi to meno, supratimo apie meną šitos vietovės gyventojams, šitos vietovės žmonėms, suformavo Mykolas Oginskis, kurio parke mes esame. Ir tai buvo labai aukštos kultūros žmogus, tai subūręs pirmąją mokyklą, pirmąją orkestrą Lietuvoje. Šitam orkestre
Ir toj mokykloje mokėsi Mikalojus Konstantinas Čiurlionis nuo 14 metų. Čia jis suformavo kaip žmogų, čia jis suformavo Oginskis kaip menininką, kaip muziką. Ir nebereikalo mes dabar stojame prie šito paminklo skulptorės Matulaitės, kur yra įamžinta Čiurlionio kūryba. Ir ta Čiurlionio kūryba, konkrečiai tas paveikslas, karaliai, jisai nupieštas yra Plungiai. Ir didžioji dalis gražiausių paveikslų taip pat yra Plungės apylinkės. Ir žmona susirado Čiurlionis. Irgi čia. Ir šliūbą gavo čia. Toks didelis festivalis, tiek daug žmonių, kad net netelpa, reikia nešti ekranus į lauką, o įėjimas visiems nemokamas. Tai kasgi padeda įvykti tam festivaliui, kad žmonės galėtų mėgautis tokio gražioje vietoje, tokia gražia muzika. Ta kartelė, kokia dabar yra pakelta, ją užkėlė amžinatilsį Bronislovas Lubys. Dabar tą rėmimą perėmė Bronislovo Lubio dukra su žentu Žadeikos ir jau nemažai metų stipriai prisideda prie šito festivalio. Taip pat gaunam neblogą sumą iš savivaldybės, Lietuvos kultūros rėmimo fondas, kitos lėšos, tai Vičiūnų grupė daug remia šitą festivalį, didelę sumą ir kai kurie verslininkai iš Plungės. Plungė garsėja savo pramonės įmonėmis, kurios aktyviai prisideda prie kultūrinio miesto gyvenimo. Viena tokių – UAB Vičiūnų grupė, kurios pagrindinis prekinis ženklas – garsusis Vičiai. Įmonė yra viena didžiausių ir sparčiausiai augančių žuvies bei jūrų gėrybių produkcijos gamintojų Europoje ir sūrimo produktų lyderė pasaulyje. Sėkmingai pasaulinį prekė ženklą Vičiai kurianti kompanija maisto produktų gamybos, pardavimo, transporto ir logistikos verslus plėtoja 21 šalyje. Didžioji dalis produkcijos yra pagaminama gamyklose Plungėje, Lietuvoje, o kartu su fabrikose Estijoje, Rusijoje ir Ispanijoje pagaminama produkcija, pirkėjai gali įsigyti Vičiūnų grupės gaminių net 70 pasaulio rinkų. Jau ne vienerius metus ši įmonė yra įvairių socialinių, kultūros bei verslo renginių globėja ir remėja. Įmonė taip pat aktyviai prisideda prie Lietuvos jaunųjų specialistų ugdymo, kviečia atlikti praktiką universitetų ir kolegijų studentus, remia mokslo stovyklas bei konferencijas. Jeigu planuojate kelionę į Plungę, aš jums rekomenduoju ją planuoti paskutinį rugpjūčio savaitgalį, nes čia vyks nuostabus festivalis. Tiesa, paskubėkite, nes galite ir netilpti, kad pamatyt, nors medžių, kad įsilipti yra pakankama, o ir kėdę savo galite tikrai į mašiną įsimesti. Metas pasižvalgyti po Mykolo Oginskio palikimą, vienus gražiausių 19 amžiaus Lietuvos architektūros paminklų Žemaitijos Versaliu vadinamus rūmus. Plungė su visomis valdomis 1806 metais buvo parduota grafui Platonui Zubovui, kuris 1873 metais dvarą pardavė kunigaikščiui Mykolui Oginskiui. Nuo tada Plungės dvaras išgyveno tikrą aukso amžių. Šaltuoju metų laiku Oginskiai dažnai išvažiuodavo į vakarų Europą, o kai grįždavo, čia prasidėdavo šurmulingas gyvenimas, pokyliai, priėmimai, koncertai. Iš šito balkonėlio, kuris yra atkurtas iš marmuro dulkių, labai dažnai skambėdavo Mykolo Kleopo Oginskio garsusis polonezas atsisveikinimas su tėvynė. Šitame balkone yra grojęs ir Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Po kelių menės interjeras pagal turimus archyvinius dokumentus yra atkurtas toks, koks buvo Oginskių laikais. Oginskiai turėjo didžiulę savo giminės portretų kolekciją, virš 100 paveikslų. Ir turbūt vienas įspūdingiausių yra Mykolo Kleopo Oginskio
portretas. Tai yra ir vienas turbūt žinomiausių Oginskių giminės atstovų. Jo garsusis polonezas atsisveikinimas su tėvyne yra sukurtas prieš Kosciuškos sukilimą. Jisai buvo vienas iš Kosciuškos sukilimo vadų ir matyt nujausdamas, kad sukilimas pralaimės ir tėvynė bus prarasta, į paprastutę lenkų muziką, kaip yra polonezas skirta šokiui, įdėjo labai daug savo talento ir širdies. Rūmų šeimininkai itin puoselėjo kultūrinės tradicijas, o knygos šiuose rūmuose buvo itin didelė vertybė. Biblioteka leido naudotis ir jaunuomenė, kuri siekė mokslo, turėjo puikią natoteką, šitą biblioteką naudojosi ir būsimieji orkestro muzikantai. Kunigaikštis Mykolas Oginskis, tęsdamas muzikines Oginskių giminės tradicijas, rūmuose buvo įsteigęs dvaro orkestro mokyklą, kurioje mokėsi dailininkas ir kompozitorius Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Šiame kambaryje veikia interaktyvus stendas, kuris yra, na galima sakyti, skirtas tam, kad jauni žmonės susidomėtų Čiurlionio gyvenimu. Čia yra atvaizduoti beveik 5 metai, kuriuos Čiurlionis praleido gyvendamas Plungėje. Čia galima matyti jo nuotraukas, jo paveikslus, klausytis jo muzikos. Šis instrumentas yra labai ypatingas. Gal jūs ir netikėsite, bet juo grojo pats Konstantinas Čiurlionis. Ir kai jis atkeliavo į čia, jis buvo tikrai labai sudarkytas tiek laiko, tiek įvairiausių kitų aplinkybių. Bet kaip jis atrodo dabar, patys matote. Aš tikrai negaliu atkartoti to, kaip yra gaminamas lakas, kuriuo yra atnaujintas šitas instrumentas. Todėl apie laką labai norėsiu paprašyti, kad mums papasakotų Danutė. Čia yra naudojamas šelako lakas, politūra, kuri patentuota 1870 metais. Mhm. Šelako politūra tai organinė medžiaga, ta prasme, kad ją šiltuose kraštuose vabžiai, parazituojantis ant atitinkamų medžių, palikdavo savo ekstramentus. Tai tie lašeliai surenkami, apdorojami chemiškai ir taip gaunasi natūralus lakas. Oginskių rūmuose šiuo metu galite aplankyti parodą Veidai iš būtojo laiko, kunigaikščių Oginskių dailės kolekciją, kurioje eksponuojami tikrai to žodžio prasme namo sugrįžę meno kūriniai, baldai, interjero detalės. Pasivaikščiokime po rūmų ansamblį, kuris garsėja pačiu seniausių mūrinių pastatų Plungėje, laikrodinę oranžeriją. Ja iki šiol gaubia paslaptis, tai miniatiūrinė Placo Vecchio rūmų esančių Florencijoje kopija, kurios architektas nežinomas. Tik mūro pamatų akmenyje yra išlikusi data – 1846 metai. Šią parke stovėjusią Zubovų pilaitę Mykolas Oginskis naudojo kaip sodininko buveinę ir oranžeriją. Pirmajame aukšte gyveno daržininkas, antrajame laikrodininkas, prižiūrėjęs bokštai montuotą unikalų inkaro mechanizmą turinti laikrodį. 2012 metais pilaitė ir joje esantis laikrodis buvo restauruoti ir čia įsikūrė viešoji biblioteka. Mišaus tipo rūmų parkas buvo įkurtas žemaitiško švento miško Alko vietoje. Čia buvo iškasti 7 kaskadiniai tvenkiniai, kurios jungia akmeniniai tilteliai šliuzai. Mykolo Oginskio laikais po parką vaikščiodavo net fazanai, kuriems auginti buvo skirtas atskiras prižiūrėtojas su nameliu. Šio parko pasididžiavimas – švento miško palikimas. Perkūno ašalas apipintas įvairiomis legendomis. Viena iš jų sako, kad paskutinį žemaitis apsikrikštėję Perkūns taip supyka, kad renkia į toną žaulą. Anamir į Perkūną kertis. Pavyzdžiui, šiandien aš turiu puikią gidę Danutę, kuri mane visur vedžioja, viską man pasakoja. Bet jeigu jūs čia atvyksite ir gido neturėsite, tai čia yra vienas interaktyvus dalykas, kurie, na, jeigu žiūrite mūsų laidas, tai tikrai žinote, kad man labai patinka. Nuskaičius QR kodą, jūs galėsite turėti audio gidą, kuris jums papasakos daugiau apie Perkūno ąžuolą bei apie visus kitus dalykus, nes pasirodo, kad visas parkas yra pilnas tokių kodų, todėl jūs viską sužinosite, kas tik tai jums bus įdomu. Kunigaikštis Oginskis puoselėjo ne tik menus ir literatūrą, bet didelį dėmesį skyrė pramonės ir žemės ūkio inovacijoms. Mindaugai, prieš 100 metų kunigaikštis Oginskis čia organizuodavo žemės ūkio parodas. Taip.
Kas dabar vyksta Plungėje čia? 2020 metais, minint Plungės pramoninkų sąjungos 25-metį, kaip tik irgi surengiam tokią parodą, konferenciją, tai yra žemės ūkio raida iki pramonės inovacijų. Kaip ir žinot, Oginskiai buvo iš tikrųjų tokie vieni iš inovacijų ir technologijų žinovai Lietuvoje ir jie tą nešė į mūsų Plungės kraštą, į mūsų Žemaitijos širdį. Tai ir turbūt iki šių dienų yra likęs tas įaugęs į mūsų tą kraują, mūsų tas verslumas ir mūsų Plungė iš tikrųjų garsėja šiuo metu su mūsų Plungės pramoninkų sąjunga, kuri vienyje virš 20 sąjungos narių ir vienyje ne tik Plungės, bet ir Rietavo, Plungės ir Kretingos rajono įmonės, kurios iš tikrųjų yra gan didelė paspirtis Lietuvos ekonomikai. Ir kaip žinau, kad dabar plečiatės, ne jūs? Taip. Šiai dienai Plungės mieste jau yra užimtos faktiškai visos vietos pramonės plėtrai ir šiai dienai kaip tik esam pasirengę Plungės pramonės parko plėtros viziją, tai yra 86 hektarai šiaurinėje miesto dalyje kaip tik ir tikimės ateityje, kad mūsų pramonė tikrai stiprės, tobulės ir tikimės tapti viso Žemaitijos regiono pramonės centru. Norint tapti pramonės centru, svarbu, kad darbuotojams čia būtų patogu gyventi ir jie rinktųsi gyvenimą ir darbą Plungėje. Mes esam regionas, dabar kalba dažnai apie tą regioninę politiką ir valstybė turėtų daugiau pasidomėti, kokios čia pas mus tos regioninės problemos. Pavyzdžiui, pramonėje šiandien besivystant mes pradedam stikti labai žmonių, stikti darbuotojų. Vien Vičiūnų grupės įmonėse Plungėje dirba 2400 darbuotojų. Tai yra didelis skaičius darbuotojų. Ir mes parduodam produktus iš Lietuvos. Lietuvos rinkoje palieka labai maža dalis. Realiai viskas yra eksportuojama. Ir tie už eksportą gauti pinigai, jie papildo ir valstybės, ir savivaldybės biudžetą, ir taip pat šeimų biudžetus, kurie ten pas mus dirba. Norint prisitaikyti prie itin greitų rinkos pokyčių ir reikalavimų, turi keistis ne tik darbdavių siūlomos sąlygos, bet ir visa miesto infrastruktūra. Jauni žmonės, matydami, kokios yra perspektyvos, jie labai šiandien kreipia dėmesį, kaip ugdyti vaiką. Ir jeigu nėra sąlygų, jis neina ir nelaukia, kol tos sąlygos atsiras. Jis sėda lėktuvą ir jo nėra. Arba išvažiuoja į Vilnių, arba išvažiuoja į Klaipėdą. Ir labai rimtas šis signalas yra ir labai greitai valstybė turi keisti šitą dalyką. Palikdami miestą, aplankykite pagrindinį Plungės senamiesčio akcentą – Šventojo Jono Krikštytojo bažnyčią. Dabartinės bažnyčios pirmtakė buvo 1797 metais pastatyta medinė bažnyčia. Nuo 1806 metų Plungė priklausė grafams Zubovams. Jie 1850 metais Plungėje pastatė mūrinę varpinę, o 1858 metais kapinėse įrošė visų šventųjų koplyčią. Keliaujame į Kulius, kurie pirmą kartą paminėti 1253 metais. 1896 metais Kulių klebonas Vincentas Jarulaitis su kunigaikščiu Mykolu Oginskiu ir parapiečiais pradėjo naujos mūrinės bažnyčios statybą pagal švedų architekto Straudmano projektą. Tautinis atgimimas Kuliuose prasidėjo anksčiau negu kitose Lietuvos vietose ir Kuliai tapo Lietuvybės centru, kuriam milžinišką įtaką padarė 1898-1901 metais vikaravęs kunigas Juozas Tumas Vaižgantas. Šiandien atkurtame Kulių krašto muziejuje galima susipažinti su Kulių knygnešiais, miestelio bažnyčia, senaja spauda bei įžymiai žmonėmis, tokiais kaip rašytoja, dramaturgė, visuomenės veikėja, pedagogė, moterų judėjimo skatintoje Sofija Kimantaitė Čiurlioninė, kurios vardu pavadintas Sofijos festivalis garsina Kulius. Netoliese aplankykite Gandingos piliakalnį, svarbią kultūrinę, administracinę ir gynybinę vietovę, kurioje senovėje gyveno kuršiai. Archeologiniai radiniai rodo, kad ši vietovė vienintelė Lietuvoje turinti net 5 piliakalnius nedideliame plote. Yra spėjimo, kad Gandinga galėjo būti ir miestas, įsidėstęs palei Babrungą,
Plungės krašte yra du kryžiaus keliai. Šiuo metu važiuosiu į Beržoro kaimą, kuris yra seniausias gatvinis kaimas, minimas net nuo 15 amžiaus. Beržoras – tai reto ir savito grožio kaimas. Beržoro bažnyčia ir varpinė, pastatytos 1746 metais, yra vieni iš seniausių medinių sakralinės architektūros pastatų Lietuvoje. 1759-60 metais Beržore buvo pastatyta 14 medinių Kristaus kryžiaus kelio koplyčių, Kalvarijos kelio stočių, kurios 20 amžiaus pradžioje buvo sugriautos, o dabar vėl atstatytos. Antrasis kryžiaus kelias driekėsi po Žemaičių Kalvariją. Žemaičių Kalvarija yra vienas iš labiausiai lankomų Lietuvos sakralinių vietovių, įtraukta į popiežiaus Jono Pauliaus II piligriminį kelią. 17 amžiuje, 4 dešimtmetyje vyskupas Jurgis Tiškevičius įsteigė pirmąjį Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Kristaus kančios kelią Kalvarijas su 19 koplyčių ir pastatė Marijai skirtą bažnyčią. Ir tai dar ne viskas. Šiame mieste įkurtas Vytauto Mačernio muziejus, kuriam šiemet būtų sukakę 100 metų. Esame prie poeto Vytauto Mačernio autentiškų daiktų jo vardo muziejuje. Kaip buvo susijęs būtent su šia vieta poetas Vytautas Mačernis? Šitie daikteliai yra iš jo kambario, iš jo galinio namo kambario, prie kurių galbūt jisai sėdėjo, na, nedaug galbūt prie jų ir rašė, kadangi jis labai mėgo rašyti gamtoj. Aukštoj pušy, reiškia, kaimynų miške buvo gandralizdis, jis susikalęs buvo gandralizdį, o ten įkeltas mokyklinis suolas. Ir jis įlipdavo tenai ir rašydavo. Žiūrint į Mačernio nuotraukas, tai tikrai matosi, kad jaunas buvo, dailus toksai vyrukas, tikrai gražus. Tai vienišas turbūt irgi nebūdavo, turbūt nemažai tų istorijų aplink jį sukosi. Yra tokių istorijų ir mes žinom labai gražią istoriją jo su tokiam žinomelė Bronė Vildžiūnaitė, kuri, na, ir santoka jau turėjo vykti, bet Bronės Vildžiūnaitės mama paprieštaravo, nors jie norėjo susituokti slapta, tai yra 43 metų rugpjūčio 12 dieną, na, mama sukelia isterijos priepolį ir dukra rūpinasi ją, ir taip santoka tą dieną slapta neįvyksta. Va čia yra 44 metų spalio 7 dienos liudininkė. Tai yra skeveldra. Nu, aišku, mes nesakom, kad šitą skeveldrą, bet tokios skeveldros, o tada sprogus tankos sviediniui, skrido ir krito į tą daržą ir smigo į sienas ir viena tokia pataikė ir Vytautui Mačerniui. Ja, mes išėmėm iš 13 Kristaus kančios koplyčios sienų. Šitoj vietoj būtent pakirto į tą skeveldrą tokia netikėta, nelaukta, sakykim. Ir tas spalio 7 rytas buvo paženklintas ir jo paskutinių parašytų eilėraščių. Jis parašo eilėraštį apie gyvenimą, apie upę, kuri tarsi gyvenimas teka, ir kitoj upėje ten daug jaunimo, krikščia, linksminasi, ir jam būtų be galo gera jam perbrįsta upė ir nai ten, kur krikščia jaunimas, bet jis jausis vienišas, jo ten nieks nepažinos. Ir turbūt pats likimas taip sudėlioja, kad jis lieka šio kranto žemėje. Poeto Vytauto Mačernio atminimui Žemaičių Kalvarijoje ant kalnelio iškilo medžio skulptūra, vaizduojanti išeinantį poetą. Plungės kraštas garsėja savo nuostabia gamta, gražiais pažintiniais takais, apžvalgos bokštų. Tad kviečiu jūs kartu su manimi keliauti į Platelius. Ir būtent aš savo kelionę čia šiandien pradedu Platelių apžvalgos aikštelėje prie seniausio, giliausio, švariausio, didžiausio Platelių ežero. Ežerą juose daugybė pešių ir dviračių kelių, keletas jų pritaikyti žmonėms turintiems judėjimo ir regėjimo negalę. Ir čia viskas yra brailio raštu. Viskas yra brailio raštu ir patį žemėlapį maturam 24 km dviračių taką aplink Platelių ežerą. Irgi yra taktilinių būdų padaryta ir gali susipažinti, kur keliauti. Tai yra viens iš Žemaitijos perlų. Ir jeigu žmogus atvažiaunant nor paburion, nor panardą, o nardymo praktiškai idealiai tinka vonės matavoms netgi vasarą, kada prasideda vonės žydėjams ir apie 10 metrų. Oho! Šėrės miškas garsėja turistiniu taku neįgaliesiems. Čia štai, jeigu žiūrėtume Matoveito, yra Šėrės miške,
Tai ta dalis yra pritaikyta žmonėms su judėjimo negalė. Ir aniai netgi atvažiuoja tik tos aikštelės su vežimėliu be problemų gali. Aha. Ir pasileiktų mašinų stovėjimo aikštelį automobilį, gal atvažiuoti čia. Tai sakykime ir vėl stendų turam taktilinį, aukštis yra padaryt samoningą tokiam aukštį, kada negalėtų netgi su vežimėliu atvažiuoti ir tu gali laisvą skaityti informaciją. Ir atitinkamai tada keliauni į šeiris mišką ir tam tikros veitos rekomenduoju čia vis tiek turėti asistentą šalia, nes ne visi ir neįgalyje yra vienodo pajėgoma. Tai yra keli serpantina, vien serpantins, kur tiesiog gali reikėti biškį pagalbos iškilti virš. Visai šalia apžvalgos aikštelės įrengti paukščių ir vabžių viešbučiai. Aš jau ne pirmą kartą sutinku tokius namelius vabžiams. Buvom kažkada matę juk ir boružėliams namuką, bet čia yra vabžiams. Ką tik įskrido bitutė kažkur tenais. Ir yra labai įdomu, kad kai jos čia įskrenda, tai jos duoda tokį ženklą, kad yra, nežinau, rezervuota, užimta, nes jos užaklina praėjimą ir tiesiog joks kitas vabzdys čia negali įlysti. Pasigrožėję gamtą, sukame į Platelių dvarvietę. Platelių dvaras iki 18 amžiaus pabaigos buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės nuosavybė. Vėliau, iki 1940 metų, priklausė prancūzų grafų Choiseul Gouffier giminiai. 19 amžiuje čia gyveno ir kūrė Sofija Tyzenhauzaitė de Choiseul Gouffier, pirmoji moteris rašytoja istorinėje Lietuvoje rašiusi prancūzų kalba. Platelių dvaro parks ant satoro savyje bent kelias elementus, ant stor kultūros paveldo elementą ir to ir gamtinį paveldo elementą. Ir čia va už nugaros jau ir tiesiog galima feizėti vieną iš gamtos paminklų, tai storiausias Lietuvo ausis, ant to ir netgi savo pavadinimą ir raganas ausis. Tai to ir kelias... Jo, raganas? Tai sakydavo, kad raganas susėdusias ant to ausį šviesdavo ir paskiau, kad tos raganas dingtom, tame medija padėjo į daunas kepalioką ir tos raganas iš ten dingo. Raganų uosio dydis įspūdingas, jo kamieno apimtis siekia net 7,5 metro. Tuo pat matom užtvoros pastatytą bažnyčią. Tai ta bažnyčia ne šiaip sau, kad va, bažnytėlė, bet tai yra antra pagal senomo medinių bažnyčia Lietuvo. Beržoro bažnyčia yra trečia pagal senomo, bažnyčia čia yra antra. Ana yra pastatyta 1744 metas. Ir anon fundavo grafą Šozelį. Į bažnyčią grafai Šozeliai turėjo savo atskirą įėjimą, kad tiesiai iš dvaro galėtų papulti čia į mišes ir atsiesti savo atskirame balkonėlyje, na, kad nesimalti kartu su paprastai žemės gyventojais. Tai va, galima įt pažiūrėti, kaip atrodė įėjimas būtent grafų. Tuo vietu yra palaidoti paskutinį grafą. Tai yra brolis ir sesuo, ir šiek tiek anksčiau minėjau, kad jie yra bevaikė. Tai realiai to dvaro palikonių tiesioginių nėra. Per karą mediniai dvaro rūmai sudegė, išliko parkas, keletas dvaro ūkinių pastatų, arklidė, svirnas, jauja, šakniavaisių rūsys, tarnų namas. Išlikusiuose dvaro arklidėse įkurtas užgavinių muziejus. Žinokite, tikrai galiu pasakyti, kad toks muziejus yra vienintelis Lietuvoje, o sako, kad gal jis yra toks netgi vienintelis visam pasaulyje. Ir kaukių čia galima rasti net beveik, sakė, be poros 400 ir nei vienos vienodos kaukės. Tai tas pasakymas, kad tai yra baisiai gražu, čia labai labai tinka, nes viskas yra labai gražu, bet kartu ir labai baisu. Tai pirmasis užgavinių muziejus Lietuvoje, kuriame pristatoma garsi Žemaitijos tradicinė užgavinių šventė. Stovi tokioj įdomioj draugijai. Tai čia yra žydų vadas, kuris organizuodavo eitynės užgavinių. O čia yra meškutė, tradicinė tokia kaukė. Tai va, tai tikrai galiu pasakyti, kad ateikit, pamatykit, nes nubaisę gražia čia viskas yra. Dar vienas unikalus objektas Plungės rajone, kurį privalome aplankyti, Litvakų atminimo sodas. Tai unikalus žydų atminimo pagarbos ženklas. Tokio sodo antro nerasite ne tik Lietuvoje ar Europoje, bet ir visame pasaulyje.
Lietuvos kontūrą žymi visus metus žaliuojantys krūmai, o tose vietose, kuriuose 1941-44 metais buvo sunaikintos žydų bendruomenės, dygsta tautodailininko Platakio iš metalo kaltos obelis. Ir šalia manęs yra Eugenijus Bunka, kuris yra būtent šios labai jautrios ir labai gražios idėjos autorius ir sumanytojas. Tai Eugenijau, kaip jums kilo mintis būtent sukurti tokį tikrai labai, nežinau, labai jautro, labai tokį gražų sodą? Matot, kas tai yra atmintis? Atmintis, mano manimu, yra gimsta tada, kada tu kalbiesi su tais, kurių nėra šalia, kurie yra išėję. Tai šita vieta ir vadinasi Litvakų atminimo sodas, kuris mums visiems primena apie daugybę žmonių gyvenusių Lietuvoje iki 1941 metų, kurie kūrė, mylėjo, statė ir paliko mums. Ir mano manimu, pamiršti to, kas buvo, ką jie padarė ir ką jie mums paliko, būtų paprasčiausiai nepadaru. Medis tai yra bendruomenė, aha, o kiekvienas obolys tai yra tos bendruomenės narys. Aha. Ir paprastai palikuonis. Jie užsako pakabinti obulį jų prosenelių, senelių, tėvų ar kažkokio vieno įžymaus žmogaus atminimui. Taip palengva tas medis ir tame medyje ir gausiai obulių. Tai dabar obelų yra šitame sode kiek? 58. O obuolių? Obuolių yra apie pustrečio šimtą. Mažaukai dar. Mažaukai. Vietų dar laisvų tikrai matosi. Iš viso iki karo Lietuvoje buvo beveik pustrečio šimto bendruomenių. Žydų bendruomenių turiu galvoje. Beveik ketvirtadalis jau yra. O čia yra užrašyta Plungės žydų bendruomenė, o čia yra užrašyta, kas užsakė. Ai, Žiburkus? Tai jo mama plungiškė. Aha. Ir pats Žiburkus amžinatilsi jau, bet va jo atminimas jau yra. Čia pavardės tų šeimų, kurios gyveno Plungėje. Pavardės tokios, kad galima didžiuoti, sakyti, plungiški. Ronaldas Harvudas, Oskaro premijos laureatas, Borisas Efrosas. Žmogus, kuris padarė pirmąją planinę širdies operaciją Lietuvoje. Maša Rolnikaitė, jinai rašė dienoraštį, būdama gete Vilniaus, būdama Latvijoje koncentracijos stovykloje, būdama Štuthofo koncentracijos stovykloje ir liko gyva. Jos knyga išversta į 18 kalbų. Vien plungiškių yra trys serai, kuriems sero vardą suteikia Anglijos karalienė. Du Nobelio premijos laureatai. Tai vien tik tai plungiški. Tai reikėtų žinoti. Lietuvos žemė iš tikrųjų yra derlinga. Derlinga žmonėmis, kurie yra neeiliniai. Persikelkime į naujesnius laikus ir aplankykime abejingų nepaliekančią vietą šaltojo karo ekspoziciją. Esu dar vienoje labai ypatingoje vietoje – šaltojo karo ekspozicijoje, kuri yra įkurta buvusiame Sovietų Sąjungos balistinių raketų šachtinio paleidimo komplekse. Čia buvo dislokuotos 4 SS-4 raketos, kurios buvo apginkluotos 2 megatonų galios termobrandolinėmis galvutėmis. Ir kas yra turbūt nejaukiausia, tai kad jos buvo nukreiptos į vakarų Europos miestus. Šią teritoriją juosė 6 apsauginės tvoros. Viena iš jų buvo elektrinė, tokia, kokia šiuo metu yra už mano nugaros. Dienos metu įtampa čia būdavo 220, na, o naktį net
1700 voltų. Ši ekspozicija yra gausiai lankoma. Iki karantino kasmet čia užsukdavo virš 40 tūkstančių lankytojų. Tai yra pati pirmoji buvusio Sovietų Sąjungos balistinių raketų šachtinė paleidimo bazė. 62 gruodžio 31 dieną, lygiai 2 valandos iki naujų metų, buvo paskelbtas pirmas budėjimas. Kariškiai šitame bunkeryje galėjo apsisaugoti nuo biologinio, cheminio ginklo, radiacinio užterštumo, tačiau tiesioginio brandulinės bombos pataikymo šitas bunkeris negalėtų atlaikyti. Ką tik keliaujame vidun, žiūrėkim, ką mes labai rasime. Labai įdomu. Įėjimas į šitą bunkerį buvo ypatingas. Į jas vedė 4 hermetiškos durys, kurios buvo atidaromos automatiškai. Čia buvo pultinė. Aha. Čia buvo tie mygtukai, kuriuos 3 karininkai galėjo paspausti ir paleisti tą raketą. Tačiau prieš tai reikėjo gauti įsakymą, užkoduotą iš Maskvos. Tada vienas iš karininkų suveda tą kodą. Dar 2 karininkai sinchroniškai turėtų nuspausti 2 čia esančius mygtukus. Ir tik tada iš aktos pakiltų brandulinį raketą. Dabar mes čia matome šaltojo karo istoriją. Tai yra tas 50 metų trukęs istorinis laikotarpis šaltojo karo istorija. Na ir jo pradžia būtų sąlyginė 45 metais, kada 2 bombos nukrito Japonijoje. Na, o kas įvyko per tuos metus? Ypatingas yra šitas eksponatas. Čia mes galime suprasti ir suvokti, kada Amerika šitą objektą susiekė. O susiekė jau 67 metais. Va, kas ir matosi. Šitas įrašas Žemaičių kalvaryje yra būtent šita bazė ir nusitaikymo koordinatės. Ir data viršui 67 metų balandžio mėnesį bazė buvo aptikta. Tokio sąrašo Amerikoje buvo sudaryta 50 puslapį ir būtent 46 puslapyje yra šitas įrašas. Ir dabar keliaujame prie turbūt pagrindinio eksponato, tai būtų prie šachtos. Tai yra maketas, tačiau jūs čia matote visą 30 metrų gylį. Tuščios apatinės patalpos bus skirtos atidirbto raketinio kūro pasišalinimui. Toliau žalia spalva yra pažymėtas paleidimo stalas. Ant jo buvo statomos tos R-12 tipo raketos. Na, dar matome stabilizatorius, jų pagalba buvo nustatoma raketos kryptis ir visos šachtos buvo padalytos į 6 sąlyginius aukštus. Beje, į kiekvieną aukštą buvo galima nusileisti liftu. Na, šiandieną mes lifto nebepasieksime, jo tiesiog nėra, bet va ten apie šachtą tikrai pavaikščiosim. Ekspozicijos poveikį sustiprina autentiški dokumentiniai kadrai, kaip raketos buvo paruošiamos sprogdinimams. Ryšininkai visada čia laukia kovinio valdymo signalų. Jie būtinai turėjo dėvėti va šitokias ausinės didžiulės. Tos ausinės buvo prijungtos 15 metrų ilgio kabeliais. Jeigu ryšininkas būtų išėjęs kur nors, nesiklausęs, praleidęs tą kovinio valdymo signalą, jis vietoje būtų sušaudytas kaip tėvynės išdavikas. O kažkada šitoj bazėje jau buvo pasirengę kovai ir paleisti kažkaip raketas. Aha. Taip, tikrai buvo. Tai vyko 68 metais, būtent per Čekoslovakijos įvykius. Šitoje bazėje visos 4 raketos buvo paruoštos paleidimui. Vietiniai gyventojai po Sovietų Sąjungos subyrėjimo plūsdavo į apleistą bazę, ieškodavo čia vertingų metalų ir tiesiog neždavo iš čia viską, ką rasdavo. Na ir jūs matote vienintelę Europoje išlikusią balistinių raketų paleidimo šachtą. Virš mūsų yra 200 tonų sverintis kupolas, bėgių pagalba. Bėgiai dar matosi šiek tiek abiejose pusėse, specialūs lynai nutemdavo tą kupolą tolygiai per 10 minučių, va tada įleisdavo raketą, tada buvo galima jau montuoti galvutę, paduoti kurą ir raketą paruošta paleidimui. Sukame link Šateikių, kur Bukantės dvarelyje 1845 birželio 4 gimė Julija Benuševičiūtė Žymantienė, mums geriau žinoma kaip Žemaitė, ir būtent ten yra įkurtas net jos vardo muziejus. Šis dvarelis 19 amžiuje priklausė grafui Pranciškui Plateriui. Tuo metu Julijos tėvai buvo šio dvarelio prižiūrėtojai, tėvas Urėdas, motina Gaspadinė. 1965 metais, minint rašytojo Žemaitės 120-asias gimimo metinės, jos gimtajame restauruotame name įrengta memorialinė ekspozicija. Atsisveikiname su labai gražiu Plungės kraštu, kurio istorija gyva ir bus gyva dar ilgai dėka atsidavusių savo kraštui žmonių. Keliaukite po Plungės kraštą ir jūs. Nieko nėra gražiau už savo krašto pažinimą.
Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.